Labai diena, kolegos, dar kartą. Tik ką pasibaigė nuotolinis prezidento susitikimas su aplinkos ministru Simonu Gentvilu. Na ir apie šį susitikimą jums pakomentuos prezidento vyriausiasis patarėjas, aplinkos ir infrastruktūros grupės vadovas Jaroslavas Neverovičius. Ir vėliau nuotoliniu būdu prie mūsų prisijungs aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Tai prašau, Jaroslavai. Sveiki, labai diena. Norėčiau pradėti nuo to, kad džiugu, kad aplinkos ministerijos vadovybė ėmėsi aktyviai spręsti įsisenėjusias aplinkosaugos problemas. Ir per pirmą darbo mėnesį galima pasidžiaugti konkrečiais rezultatais, ypač dėl Žuvinto rezervato apsaugos. Taip pat pasistumėta į priekį su Punios šilo klausimais. Taigi pirmas mėnuo tikrai darbingas ir svarbiausia su rezultatais. Per susitikimą taip pat kalbėta apie tai, kad apskritai saugomų teritorijų apsaugos sritis, jai turėtų būti skirta daugiau dėmesio ir prioriteto. Tas nuskambėjo per Natūros 2000 teritorijų apsaugą, buveinių inventorizaciją, ką ministras deklaravo, kad tam bus skirtas dėmesys ir bus judama link konkrečių sprendimų. Kalbėta apie miškų apsaugos klausimą ir nuskambėjo pasiūlymas, kad iki šių metų vidurio būtų paruoštas nacionalinis susitarimas dėl miškų apsaugos ir naudojimo. Prezidentas svarstytų patronuoti tokiam procesui. Taip pat kalbėjom apie tai, kad Lietuva turėtų aktyviai prisidėti prie klimato kaitos klausimų sprendimo COP26 formate, tai yra jungtinių tautų formate. Prezidentas galėtų pasidžiaugti, kad naujoji Lietuvos vyriausybė nusimatė ambicingos klimato kaitos tikslus, ypač šias išmetimus numatant mažinti 70% palyginti su 90-ais metais turėtomis emisijomis. Konkrečiai taip pat prezidentas pasiūlė aplinkos ministrui skirti dėmesio stogų rekonstrukcijai provincijoje ir keisti šiferio stogus kaimuose, ypač taip pat atkreipti dėmesį, kad ta problema aktuali ir mūsų svarbiuose saugomose teritorijose ir tokiuose vietuose kaip Trakai, pavyzdžiui. Tai tiek trumpai apie pokalbio turinį. Dėkui, Jaroslavai, ir matau Ramūnas Jakubauskas iš BNS kelia ranką. Prašau, Ramūnai. Sveiki, ponas Neverovičiau. Norėjau jūsų paklausti apie tą nacionalinį susitarimą dėl miškų apsaugos ir jų naudojimo. Kokie tikslai būtų keliami tame nacionalinėme susitarime? Aš suprantu, kad kažkokie preliminarūs vis tiek galėjo būti aptarti. Ir kas tokį susitarimą galėtų sudaryti? Tas yra aktualu tiek, kiek šis procesas konsoliduoja bendrą požiūrį į miškų saugojimą, visuomenės įtraukimą į tuos procesus ir tai, kad prezidentas jau ir anksčiau dalyvavo svarstant tos klausimus, parodo, kad iš tikrųjų jo šito proceso formalizavimas gali turėti tokį prasmingą finišą pasirašant tokį sutarimą. Konkrečiau galbūt palikčiau galimybę ministrui pakomentuoti, kaip ministerija taip pat galėtų prisidėti prie visuomenės atstovų, nevyriausybinių organizacijų, mūsų saugomų teritorijų, oficialių institucijų įtraukimą į šios procesus ir kaip tas derės prie formalių dokumentų, kurie turėtų gimti šito proceso eigoj. Ir kai iš tikrųjų tikslas yra turėti patikslintą reguliavimą šitos srities.
Martynas Žilionis, portalas TV3LT. Prašau, Martynai. Sveiki. Prašyčiau pasakyti, kaip prezidentas vertina naują kasmetinį automobilių mokestį, kurį planuoja aplinkos ministerija ir vyriausybė įvesti nuo kitų metų. Ačiū labai. Na, kol kas konkrečių pasiūlymų nematėm dar, tačiau svarstant ir dabar galiojantį mokestį, prezidentas buvo išsakęs savo poziciją šio klausimu ir jisai buvo toks tas matymas, kad na, turėtume laikytis principo, kad teršėjas moka, o taip pat įvertinti na, socialinį aspektą tokio mokesčio. Taigi lauktume konkrečių pasiūlymų ir tada galbūt galėtume konkrečiai pakomentuoti. Ir dar kartelį Ramūnas Jakubauskas BNS. Prašau, Ramūnai. Ponas Neverovičiau, dar galbūt galėtumėt pasakyti, kaip prezidentas vertina situaciją aplinkos apsaugos departamente ir savotišką ministro konfliktą su jo vadove? Taip, tai praeitų metų vasarą, kai buvo skirta vadovė, jau tuomet prezidentas išsakė poziciją, kad aplinkos apsaugos departamentui reikalingi esminiai pokyčiai ir jos įgyvendinant prezidentas reikalavo na, aukščiausio skaidrumo ir profesionalumo standartų. Taigi tie reikalavimai niekur nedingo ir kaip tik na, vertinant veiklą ar tai departamento ar ministerijos, tų pačių principų prezidentas ir laikysis. Ramūnas Jakubauskas BNS dar kartelį. Prašau, Ramūnai. Jo, norėjau pasitikslinti šiek tiek, tai vis dėlto praėjo metai ir ar pateisinami vis dėlto prezidento lūkesčiai susiję su aplinkos apsaugos departamentu? Na, nematom kažkokio proveržio labai didelio šitos srities, kas, na, akivaizdu, kad turėtų vykti. Prezidentas visą laiką tam skiria daug dėmesio, ne tik na, kalbant apie tai su tuo metu dar kandidatu į ministrus, bet ir svarstant nacionalinį šių metų biudžetą, kur prezidento pozicija buvo, kad reikėtų skirti daugiau finansavimo šios ryties, tas ir buvo padaryta. Tai be abejo, dabar svarbu, kad na, tie pinigai būtų efektyviai, racionaliai panaudoti tam, kad iš esmės reformuoti ir gerinti šitos institucijos veiklą. Izabelė Pukėnaitė, LRT. Prašau, Izabelė. Labą dieną. Aplinkosaugininkai bent jau anksčiau buvo išreiškę susirūpinimą, kad Seime užtrunka priimti irgi paties prezidento siūlomą miškų įstatymo pakeitimą, pagal kurį būtų sumažinami plynų kirtimų plotai. Ar tikitės, kad susitarimas dėl miškų šį reikalą galėtų išjudinti? Šitas klausimas buvo diskutuotas prezidento su ministru ir prezidentas išgirdo iš ministro, kad sujungus prezidento ir ministerijos teisės aktų projektus Seime, pavasario sesijoje šitas klausimas bus svarstomas nepriklausomai nuo to, kaip judės nacionalinis susitarimas dėl miškų. Matau, kad klausimų nebeturime, tad ačiū labai Jaroslavui ir pakviesiu prie mūsų prisijungti aplinkos ministrą Simoną Gentvilą. Prašau, Simonai. Simonai, ir mus girdite? Paprašysiu, kad mikrofoną įsijungti. Vieną sekundėlę. Ar dabar pavyksta? Puiku. Dėkuoju. Tai pasirodo, jūs turėjote jungti man galimybę šnekėti. Tai labadiena, gerbiami žurnalistai. Taip įvyko beveik valandą trukęs susitikimas su jo ekscelencija prezidentu. Aš kaip kandidatas į ministrus turėjau nemažą sąrašą tokių įsipareigojimų, kas bus padaryta per pirmą mėnesį ministravimo, tai natūralu prezidentas norėjo peržvelgti tuos darbus ir lūkesčius, kuriuos galbūt kaip kandidatas tada beformuojant vyriausybę buvo iškėlęs. Na, tai kalbėjom apie tas pačias temas, kurias
prezidento patarėjas Jaroslavas Neverovičius jau paminėjo. Papildomai gal paminėčiau, kad šiek tiek daugiau informacijos suteikiau prezidentui apie ES direktyvų vėlavimą ir jų įgyvendinimą ir konkrečius grafikus, kada mes kaip aplinkos ministerija sugebėsim užbaigti pažeidimo procedūras tiek dėl nuotekų direktyvos, tiek dėl buveinių apsaugos, tiek dėl žiedinės ekonomikos ir kitų direktyvų perkelimų į Lietuvos teisės aktus. Jų turime bent ketvirtą, su kuriomis vėluojame, tad ir savo ruoštų aš labai prašiau prezidento įvairiuose ES formatuose pavėlinti tas sankcijas, kurios yra numatomos prieš Lietuvą. Ir čia, man atrodo, mes esam sąjungininkai, nes prezidentūra gauna informaciją tiek iš aplinkos ministerijos, tiek iš kolegų vyriausybėje apie konkrečius grafikus, kada mes baigsim atlikti šios darbus. Su prezidentu taipogi aptartos gana išsamei saugomų teritorijų problemos ir iššūkiai. Minėtos dvi, tiek dėl Punios šilo, tiek dėl Žuvinto yra konkretus padaryti veiksmai. Dėl Žuvinto jie jau yra ir užbaigti prieš naujus metus. Dėl Punios šilo jau yra dabar paskelbtas konkursas dėl tvarkymo plano korekcijos ir atrinkus konsultantus. Saugomų teritorijų tarnyba numato, kad iki vasaros bus užbaigtas rezervato plėtros planavimas. Taipogi kalbėjome apie buveinių direktyvą, dėl jos čia buvo ministerijos pranešimas spaudai šios savaitės pradžioje. Praeitą savaitę Europos komisijoje išsiuntėm labai aišku grafiką, kaip iki 2021 metų pabaigos mes ištaisysime ES priekaištus, kurie yra reiškiami pagristai Lietuvai dėl bioįvairoviai svarbiausių teritorijų apsaugos, dėl tų priekaištų ir namų darbų neatlikimo Lietuvos geležinkeliam galimai stabdoma 100 milijoninė parama žaliosiam investicijom. Tai čia yra mūsų aplinkos ministerijos viso sektoriaus ir cecho atsakomybė, kad tuos pažeidimus ištaisytumėm ne vardan Europos, bet vardan Lietuvos gamtos. Konkretus įsipareigojimai yra išsiusti Europos komisijai. Vasario 5 dieną yra planuojamas susitikimas su Europos komisijos ekspertais dėl konkretikos. Su prezidentu kalbėjom taipogi apie vyriausybės planus ir prezidento Žaliosios Lietuvos iniciatyvą. Prezidentas planuoja dalyvauti lapkričio mėnesį Jungtinių tautų klimato susitikime Škotijoje, Glasge. Ir čia aptarėme iniciatyvas, kurios galėtų būti inicijuojamos Lietuvos vardu, arba tikrai galėtumėm ir prieš pasaulį pasididžiuoti kai kuriomis iniciatyvomis. Tai tiesiog buvo koordinacinis pasitarimas apie tai. Ir šiek tiek palėtėme ir prezidento planuojamą pavasario sesijos darbotvarkę, prezidento teikiamus įstatymų projektus, kaip mes kaip vyriausybė galėtumėm atliepti. Ir tas iniciatyvas įgalinti, kurias prezidentas teikia Seimui. Taip kad nemažai temų paliesta, dominavo saugomų teritorijų temos, ES direktyvų temos, šiek tiek ir žaliųjų mokesčių klausimai. Taip kad čia gal sustosiu ir mielai atsakysiu jūsų klausimus. Ramūnas Jakubauskas, BNS, prašau, Ramūnai. Iki ministrė, norėjau jūsų tada paklausti, koks nacionalinio susitarimo dėl miškų apsaugos ir naudojimo tikslas konkretus? Tikslas yra stabilizuoti teisėkūrą. Per praeitą kadenciją miškų įstatymo pakeitimo iniciatyvų buvo 90, beveik tiek pat, kiek per 26 metus iki tol. Tai kiekviena politinė partija bando savai preikštis saugodama miškus, todėl reikia nacionalinio susitarimo, kad ta teisėkūra nebūtų tokia spontaniška ir jos nebūtų perteklius. Todėl iš tikrųjų noras yra, kad tai nepriklausytų nuo politinių partijų, bet prezidentas lyderiautų šitą procesą. Tikslas yra užbaigti jį iki metų vidurio ir kad procese dalyvautų parlamentinės partijos, kad mes galėtumėm stabilizuoti ir aiškiai numatyti tikslus, kokie jie. Nu, iš turinio prasmės aš nenoriu primesti turinio, iš tikrųjų, kadangi ir visuomenė, ir politinės partijos dalyvaus to susitarimo metu, tai
tikrai svarbu, kad kiekvienas jaustųsi dalimi jo ir aplinkos ministerija tiesiog moderuos šitą diskusiją. Martynas Žilionis, portalas TV3 LT. Prašau, Martynai. Ministrė, prašyčiau pasakyti, kada planuojate pateikti naujo automobilių mokesčio įstatymo projektą ir kokių šiemet numatote naujų priemonių, kurios skatintų įsigyti mažiau taršias transporto priemonės. Ačiū Jums. Dėkuoju už klausimą. Pavasario sesijoje, tikrai tas įstatymo projektas bus pateiktas pavasario sesijoje, jisai bus aptartas ir su visuomenė. Iki tol, kas man atrodo svarbu, kad tie pinigai nenueitų tiesiog kažkur, o būtų kurtų alternatyvą, nekartą apie tai kalbėjau. Šiandien kalbėjom su viceministre apie klimato kaitos fondo lėšas, kurių susidarys šiemet per apie 100 milijonų eurų. Iš jų bus kompensuojami toliau elektromobiliai, jų įsigijimas. Pabandysime apie 3 milijonai eurų planuojama skirti šiemet elektromobiliams. Matome, kad pernai tik tai paskelbta priemonė dar nesusilaukė tokios paskatos, bet išnaudota apie 1,4 milijono elektromobilių paramai, tai 3 milijonai šiemet numatyta, dvigubai didesnė suma negu pernai. Lygiai grečiai dėl pernai metais buvo finansuota 20 milijonų eurų miesto autobusų atnaujinimui. Čia vyriausybė yra įsidiegusi, nusimačiusi strateginį tikslą 27 metais turėti visą miestų viešąjį transportą tik ekologišką. Tai mes reikšmingai norim prisidėti prie savivaldybių, kad jo sukurtų tą alternatyvą, kad žmonės galėtų iš tikrųjų tiek iš priemiesčių, tiek mieste naudotis viešojų transportų ir kad jis būtų patogus. Todėl tikrai skirsime daug pinigų iš aplinkos ministerijos fondų, kad finansuoti būtent miestų viešąjį transportą. Dar kartelį Ramūnas Jakubauskas, BNS. Taip, dar vienas klausimas. Ministrė, prezidentūra sako, nematanti proveržio aplinkos apsaugos departamente. Kokių priemonių jūs kaip ministras imsitės, kad tas proveržis būtų matomas? Nenoriu aš čia eskaluoti šitų dalykų. Daug pastaruoju metu ir vyriausybės valandoje, ir žiniasklaidoje diskusijos, gal net per daug viešos tarp manęs ir departamento. Mano tikslas yra, kad taip kaip ir policijos reformos metu, kad inspektorių etatai būtų užpildyti, jie neužpildomi jau geras pusmetis. Ir matau 70 pareigybių, kurios yra neužpildytos, tai kai reikia operatyviai atliepti gyventojų skambutį ir atvykti, tai dažnai tas operatyvumas užstringa tame, kad neturime konkrečiai pareigūnų ant žemės, tie, kurie važiuotų į įvykio vietą, formintų ir imtų laboratorinį mėginį. Ir kartais pavėlavimas reiškia, kad pats pažeidimas pavėluojamas užfiksuoti. Tai mano šiandien pirmasis tikslas yra, kad departamentas užpildytų tas funkcijas, pareigūnai ateitų motivuoti ir su ta didžiaja misija. Antrasis mano tikslas yra, kad Liepos pirmą dieną, kai įvyks visų kontrolės funkcijų konsolidacija departamente, jinai vyktų sklandžiai, šiuo metu vyksta darbo grupė, kuri analizuoja, kiek etatų bus perkelta iš valstybinės miškų tarnybos, miškų kontrolės funkciją atlikti į aplinkos apsaugos departamentą. Taip kad šiuo metu yra ta diskusija ir man atrodo, jeigu mes sklandžiai sukonsoliduosime vieno langelio principu aplinkos apsaugos departamente visus kontroliuojančius aplinkosaugininkus, turėsime vieną adresatą ir gamta neturės 9 auklio, o vieną auklę, tai yra departamentai ir bus aišku ir gyventojams suvokti, kad jeigu matote pažeidimą ar atliekų tvarkyme, ar miškų kirtimuose, ar galima brakonieriavimo atveju, tai vienas bus adresatas aplinkos apsaugos departamentas. Tai eilę kartų formuojant biudžetus aš ir iš opozicijos teikiau pasiūlymus dėl departamento papildomo finansavimo. Prieš 2 metus pavyko 3 milijonus papildomai gauti iš visai aplinkos ministerijai. Pernai metais jau formuojant kaip vyriausybės nariui 2,5 milijono gavome aplinkos ministerijos pavaldžioms įstaigoms, taip kad pats departamentas yra beveik jau pilnai finansuojamas. Ir manau, kad
na, tie du tikslai - užpildyti inspektorių etatus ir sukonsoliduoti kontrolės funkcijas - yra dabar artimiausi tikslai. Izabelė Pukėnaitė, LRT. Prašau, Izabelė. Labadiena, norėjau pasitikslinti. Galbūt galite patikslinti, kaip galėtų atrodyti miškų įstatymas, kad būtų atlieptas aplinkosaugininkų lūkestis dėl sumažintų plynų kirtimų plotų, bet kad didesnių pastabų neturėtų ir medienos verslo atstovai. Kaip tai turėtų atrodyti nuo jūsų? Ačiū. Tai, man atrodo, tai įgyvendinamas tikslas. Lietuva yra tarp keletos Europos Sąjungos valstybių, kurioje miškų paskirties žemės didėja, o jos konversija atgal į kitos paskirties žemę beveik neįmanoma, nebent tai būtų poligonai ar keliai, kariniai poligonai ar keliai ar kažkokie kiti svarbus infrastruktūros projektai. Tai Lietuvoje miško daugėja ir čia nėra mums taip sunku susitarti. Mes matote, kad priimam tik sprendimus dėl rezervatų plėtros Punioššilė, kitur. Ir tų saugomų teritorijų mes planuojame išplėsti tinklą tikrai stipriai ir su Europos komisija vyksta šita diskusija. Miškų įstatymo paketas, kuris yra pateiktas aplinkos ministerijos, yra svarstomas aplinkos apsaugos komitete. Žinau, kad jis bus atnaujintas šitas svarstymas. Prezidento teikti pasiūlymai, jie yra įjungti į bendrą paketą ir pavasario sesijoje jis bus priimtas. Kas gal visuomeniai svarbu žinoti, na, kad tikrai saugomos teritorijos bus griežčiau saugomos. Aš kaip ministras netrukus pasirašysiu įsakymą, kad trečios grupės miškai, valstybiniai miškai, miškose nebebus leidžiama plynų kirtimų ir tai įsigalios jau ateinantį mėnesį. Pačių įstatymų bus pakeista dar daugiau apribojimų, kurie bus įdėkti būtent saugomose teritorijose. Kas svarbu dar irgi išspręsti, tai yra savininkų teisės ir jos turi būti teisingai kompensuotos. Čia atskira diskusija, kur mes paimsim tas lėšas, bet aš matau keletą galimybių, kaip išspręsti šitą įsisenėjusią konfliktą, tai manau per pavasarį jis bus išspręstas tiek Seime, tiek nacionaliniu lygmeniu priėmus nacionalinį susitarimą. Martynas Žilionis, TV3 LT, prašau, Martynai. Ministrė, prašyčiau dar pasakyti, kokie jūsų planai artimiausi šių metiniai dėl šiferinių stogų keitimo. Kiek tos paramos bus, ar jinai bus didinama, kaip ten viskas vyks? Šiuo metu priemonė administruoja nacionalinė mokėjimo agentūra ir čia Žemės ūkio ministerija turi berods europinius pinigus. Ir šiandien prezidentūroje iš tikrųjų iškeltas labai pagristas nuogastavimas, kaip mes galime turėti miestus, kuriuose nefinansuojami šitokie dalykai ir nuvažiavus visi valstybės svečiai atvyksta į Trakus ir matom senasias karaimų sodybas su šiferiniais stogais, kas yra tikrai turėtų būti prioritetas. Tai čia mes esame aplinkos ministerijoje pasižiūrėję, kad galime prisidėti su parama miestams. Šiuo metu vakar pateiktas atliekų tvarkymo įstatymas išplečia galimybę naudoti lėšas atliekų specialioji programai, kurią turi pati ministerija administruoja ir per ją, manau, atrasime ir pateiksime naujas priemonės, kad šiferio stogų pakeitimas kitais stogais būtų paspartintas ir miestuose, ne tik tai kaimo teritorijos. Ir panašu, kad paskutinis klausimas - Ramūnas Jakubauskas BNS. Ministrė, sakykit, o ar tas konfliktas su ponia Olga Vibriene nekliudo siekti tikslų jums departamente? Kol kas nekliudo, tai nėra kažkoks asmeninis konfliktas, tai ir aš manau, kad yra darbiniai santykiai, kai kur yra nesutarta dėl kai kurių dalykų ir tiesiog natūralu, kad tie lūkesčiai turi susistiguoti ir ta diskusija turėtų būti daugiau darbinė, o ne vieša. Mačiau viešą laišką, kuris buvo išsiųstas gerbiamos direktorės, departamento direktorės valstybės vadovams. Ten yra nemažai faktinių klaidų. Na, pavyzdžiui, viena iš jų, kad diena prieš Grigėjo metinės ministras susitinka su Grigėjo vadovais. Kas yra netiesa, nes sausio 6 dieną 16 valandą deklaruotas mano susitikimas buvo su Lietuvos vandentiekininkų asociacija, konkrečiai Broniumi Žutavičium, kuris vienyje per 100 Lietuvos savivaldybių įmonių nuo Vilniaus vandenų iki
nemalšinės komunalininkų ir kalbėjom apie ES direktyvų vėlavimą, kaip mums čia spręsti vandentikininkų problemas. Tai nu, aš matau tose viešose laiškose tokių dar ir kitų faktinių klaidų, pavyzdžiui, dėl to, kiek planuojama konsolidacijos metu palikti pareigybių skaičiaus departamente. Tai gerbiama departamento direktorė, jinai gauna pareiginį priedą už tai, kad vaikščiotų į pasitarimus ir darbo grupės, bet to aš nemačiau lygi šiol ministro įsakymų sudarytoj darbo grupiai. Priešingai, aš matau nevaikščiojimą ir viešus laiškus apie toje grupėje svarstomus dalykus tiesiogiai valstybės vadovams, kas man truputį kelia nuostabą, tai norisi grįžti į tą dalykinį santykį, kad klausimus spręsti darbo grupėse, o ne viešais laiškais visuomenė. Matau, kad klausimų nebeturime, tad dėkoju labai Simonui Gentvilui, ačiū Jaroslavui Neverovičiui, gražaus visiems artėjančio savaitgalio, iki kitų sutikimų. Dėkoju.